Sveikas, Audriu. Sveikas, Algis, sveiki visi. Su didelė strateginė pergalė, nors gal jinai netokia ir didelė, kaip paaiškės, nes iš Chersono atsiimami daliniai kitas vietas, abiejų pusių. Taip. Aišku, ketvirtadienio vakare, penktadienį, tai atrodė, kad kažkas tokio ypatingo, stebuklingo, nuostabaus. Jo, nuotraukos kokios buvo. Jo, bet žinai, šeštadienį jau iš ankstyvo ryto, kai aš pradėjau, jis jau dar galima sakyti naktį skaityti pranešimus, tai kad ten buvo, žinai, nelavonai, žinai, masiškai plaukė rusų, Dniepru, kad tenai visur, žinai, mėsmalė ir panašiai, man tai jau pasidarė ir truputėlį nepanašu į tiesą. Tu ingai savo gerai balčiulišką skepticizmą. Matai, aš jau tiesiog pasimokiau iš to perdėto optimizmo, kurį mėgdavo skleisti Ukrainos visi kanalai, visų jų tikrai pergalių progą. Mes galiausiai prisiminkim, kaip buvo visa šita Charkovo Kupensko Iziumo operacija, kiek buvo svajojama, žinai, apie didžiulius katelus, supranti daugybę sugaudytų rusų pasakojimą, kad tenai, žinai, irgi viskas iš tiesai sumaltos kolonos. O tiesą sakant, paskui nieko per daug ypatingo mes nematėm. Ta prasme, kažkas pas rusus išmoko trauktis. Algi, šitą pasakysiu rimčiau. Visa šita pasitraukimo iš Dniepro dešiniojo kranto operacija, tai yra iš tikrųjų labai aukšto karinio meistriškumo požymis. Nes Surovikinas, kuris, aišku, yra čia vyriausias vadas, bet nepamiršk, tai buvusi jo kryptis. Tai yra, jisai tenai vadovavo. Jis ten išmano kiekvieną krūmą. Jo, jis ten viską išmano, žinai, ir jie padarė, supranti, ir strateginę maskirovką, tai yra, buvo pastoviai skleidžiamos dviprasmiškos žinios, kad lyg traukėsi, lyg nesitraukė, lyg traukėsi, lyg spastus daro. Jo. Dar kažką tai tokio, plus labai gerai parengtas visas technikos ir žmonių perkelimas per Dnieprą. Tai turint galvoje, kad pagrindiniai tiltai buvo sudaužyti jau seniai ukrainiečių, kad Haimarsai ten įlupo be sustojimo, tačiau buvo taip ištaikytas momentas. Žiūrėk, dar vienas niuansas. Reikia suvokti, kad rusai jau kuris laikas buvo pastatę tarp Novakachovkos dambos ir Antonovo tilto Chersone mažiausiai tris pastovės perkelas, kur dirbdavo keltai kelinti sunkiai techniką, ir buvo dar mažiausiai kelios vietos padarytos mobilios perkelos. Plius tenai buvo suvarytas keli pontoniniai parkai didžiuliai, tai yra, kai ukrainiečiai sulūpdavo ten tas eilinį kartą pontonus arba baržas, juos iš esmės per keletą valandų atstatydavo atgal. Tai štai jie sugebėjo, žinai, sakim taip, matyt likus keliom valandom iki masinio atsitraukimo pradžios, pritaikyti Antonovo tiltą, pravažiuoti ratiniai ir lengvai technikai. Tai yra tenai, kur, ta vieta, kur buvo sukapota Haimarsais, kur ten jau, galima sakyti, ištisinė skylė buvo pasidariusi tiltą. Vis tiek ten vienam kampe buvo šiek tiek mažiau sumušta ir ant tos vietos jie paklojo tiesiog metalinius lakštus. Ir matosi tiesiog, išvažinėta yra vėžės, atvažiuoja ratinė technika, prasako ten tokį ratuką. Aišku, tai yra rizika, tai turint galvoj, kad buvo varoma naktį, tai vadinasi, šiaip jau reguliavimas ir visa kita buvo labai gerai, nes ten nebuvo galima tiesiai važiuoti, ten reikėjo daug jų padaryti ties tom skylėm. Ir ne viena mašina neįkrito, nes nėra žinai, vaizdų. Antras dalykas, ta pontoninė perkelė iš baržų, kuri buvo šalia Antonovo tilto pastatyta,